ветер кетет, нет, динамус умягали, перевели у потеряшки, лига велитница Сергимас, повели удар по телу травма, покуря за тяку с друга отсюда, потом дальше как карета. Negalę turiu nuo pat gimimo. Gimiau jau su stuburo išvarža, tai mano mamai trūko kalio folijos rūgšties, kuri vitaminas, kuris atsakingas už stuburo formavimąsi. Ir kai man buvo 3 dienas, man darė operaciją, kuri dėja nenusisekė taip, kaip norėtųsi. Ir nuo 3 dienos aš turiu stuburo išvaržas, dėl stuburo išvaržos turiu negalę. Man nebuvo pasirinkimo taikyti su ja ar nesitaikyti, tiesiog man buvo duota ir viskas. Draugai mano kiemo iki paauglystės mane jokios negalės nematė. Mes bendravome kaip niekur nieko, darželė juolap ne. Tik tai kada pradėjau lankyti mokyklą, pamačiau, kad yra neįgaliųjų. Ir tada pastebėjau, kad aš esu kažkiek kitokia. Mano draugai pasiekdavo jas į šviesą aukštai, o aš ne. Ant balkono turėklų, čia matome tokie, atsistodavo, galėdavo servišių padėti, o aš ne, aš iki šiol negaliu tai padaryti. Nu, yra tam tikrų trūkumų, kuriuos aš paverčiu privalumus. Jeigu reikia, aš paprašau žmogaus, už mane uždega šviesą. Ne problema. O kaip susitaikyti, nu, sakau, yra ar nėra, tas yra. Nu, kelias vyksta iki dabar. Čia turbūt nesustabdomas kelias, nesustabdomas procesas. Kada buvo labiausiai turbūt susitaikiau galbūt 6 kokioj klasėj, kai kelis metus vaikštai mokyklai ir štėdės dažnai šaiposi, dažnai nieto į tavo pusės visokius jokingus, kaip ir ironiškus jokelius, su kuriais tikrai sunku buvo būnant vaikui susitaikyti. Bet kažkada yra mama pasakiusi, kad jeigu tu esi kitoks, tai nereiškia, kad tu esi prastesnis arba blogesnis. Ir matyt, ta frazė kažką pakeitė mano galvoje. Pradėjau vadovautis būtent tokiu požiūriu. Laiku bėgant supratau, kad yra priklauso ne pati situacija, bet kaip tu į tą situaciją reaguoji. Ir ta frazė pakeitė pasaulėžiūrė galbūt mano ir mano patį požiūrį tiek į mane patį, tiek į visą aplinką, kas yra aplink mane. Tai iki dabar vyksta susitaikymas, nieko nenorėčiau keisti, aš gerai jaučiuosi savo gyvenime. Ir tas susitaikymas vyksta, kaip ir minėjau, pastovus procesas, kuris nenutrūksta. Anksčiau pastebėdavau, tai dabar aš tai nekreipiu dėmesio. Tiesiog mane kartais sutrikdo, kai vaikai, mama, kokia maža teta, kažką tai tokio pasako, bet galbūt dėl to, kad jie taip sako, dėl to, kad mažiau mato tokius žmonės, aš sakau, kad reikia daugiau žmonėms su judėjimu negali bent jau tikrai išeiti į viešumą, važiuoti ten, kur yra nepritaikyta aplinka su vežimėlės, kad praeiviai pamatytų, kad reikalinga mums pagalba, kokia pagalba reikalinga ir kad tai daryti iki aplinkos. Pritaikymo asociacijai visokiausiai. Nes mes tokie patys žmonės ir tiesiog, kad aplinka metą. Kaip čia jau turbūt imuninė sistema taip ištreniruota, kad tiesiog nematai tik tų žmonių žvilgsnių. Bet ir principė, galiu pasakyti, kad pati kultūra pastaruosius dešimtmetį pastarai tikrai pasikeitė. Dabar žmonių požiūrės, kur kas geresnis galbūt ir kuo toliau arba aš nematau tokių piktų žvilgsnių, arba tiesiog jau natūraliai vis mažiau ir mažiau dingsta. Daugiau atsiranda gerų žmonių su šypsenom ir su gerais polinkiais į tave. Dažnai tenka bėgti. Kai nori kažkas padėti užvažiuoti į kalniuką, tai tenka bėgti, nes tu supranti, kad tu gali pats tai padaryti. Tai tikrai taip, bet dažniausiai rekomenduoju pas žmogų pasiterauti, ar reikalinga pagalba, jeigu reikalinga, tai kokia ta pagalba turėtų būti. Jeigu nereikalinga, tai tom ir baigta, tiesiog nereikalinga. Dažnai manęs klausia, ar dalyvauju laidoj vedu turgus, kaip anksčiau būdavo tokia. Taip, žinovė teko dalyvauti, bet niekada neteko prašyti tos pagalbos pagodas. Gailėsti, tai būna kartais, bet prevažiuoti, oi, kuo vargšė mergaitė, aš nevargšė. Aš esu tokia pat, kaip ir visi kiti ir manęs dėl to, kad mano kūnas yra kitoks, nereikia gailėtis.
tai čia mano problema, mano kryžius, mano vėliava, tai aš dalis manęs. Galbūt kiek mažiau, nes vėlgi tai, manau, priklauso nuo manęs pačio. Jeigu aš pats sėdėsiu, savęs gailėsiu, tai aš ir transliuosiu tokią žinutę, kad hebra, pagailėkit manęs. Bet kadangi stengiuosi gyvenime neskleisti tokias žinutės, kad pagailėkit manęs, o būtent parodyt, kad negalia nėra kliūtis apskritai ir gyventi, sportuoti, tobulėti, keliauti, kurti šeimą ir gyventi įprastą gyvenimą. Tai turbūt čia nuo požiūrio priklauso. Apie negaliuosius, kad mes esam, kaip jau sakiau, tokie patys, tai mano va, judėjimo galimybės kitokias, kažką, tai pasiekti galimybės įvies kitokias. Bet mano kūnas tai tą patį daro, aš į tolėtą vaistau, aš ir lovai mėgau, nesuvežimėliu, aš ir valgau, aš ir geriu, aš viską tą patį darau, kad ir visi žmonės, tik pusitės vidu ir to, kad aš, mano kūnas kitoks, nesiek, kad aš esu kitoks žmogus. Kad mes galim kai kada daugiau negu pats įgalus galbūt žmogus, arba užtektų bent jau to, kad mes galim tą patį daryti, ką ir visi kiti, tiesiog, kad mums reikėtų truputį pritaikymą, truputį kitokios aplinkos, o visa kita komunikacijos reikalas. Atsimenu vieną įvykį, nežinau, ar tai susiję labai su mano negalė, kai į autobusą, jau važiavau autobusą, kelias stoteles, ir įlipo senuolė, senjorė, ir jinai mane atsisuko, pasakė, kad o, toks jaunas ir sėdė, galėtum užleisti vyresnio amžių žmogui atsisėsti. Aš tada suglumau truputėlį, aš jį atsisukau ir aš tiesiog paklausiau, ar tikrai norit keistis vietom. Ir tada jinai pamatė, kad aš esu vežimėlėje, nieko nepasakė, tiesiog nusisuko ir nuėjo į galą autobusą. Tai čia turbūt paskutinis ir toks vienas iš ryškiausių turbūt įvykių, nu, įvykių, situacijų tokių, kas susijęs su mano negale.